labai malonu matyti tokią garbę auditoriją. Matome tiek olimpinių medalininkų ir vadovų, akademikų, garbingų akademikų. Ir man tikrai didžiulė privilegija būti pakviestam. Aš esu Kevin Barton ir aš dirbu organizacijai, kuri vadinasi Youth Sport Trust International. Ir tai yra taip pat 25 metus aš dirbu ieškodamas būdo padėti praktikuojantiems, padėti jiems sukurti fiziniu raštingumu išsilavinusią visuomenę, sutelkti žmonės, užtikrinti jų sanglaudą ir užtikrinti, kad ypač jauni žmonės patirtų teigiamą fizinio švietimo ir sporto patirtį. Mes visi žinome, kad tai gali reikšti tiek daug teigiamų dalykų žmogui gyvenime. Ir aš norėčiau su jumis pasikalbėti iš dviejų pusių. Aš labai daug laiko pirmuosius 20 metų savo profesinės karjeros praleidau mokyklose. Aš buvau fizinio lavinimo mokytojas, taip pat lyderis savo mokykloje ir buvau vyriausiasis mokyklos vadovas ir turėjau bendrą vaizdą tų visų požiūrių, kuriuos turi mokykla. Tačiau po to aš prisijungiau prie Anglijos švietimo departamento ir buvau nacionalinės švietimo fizinio švietimo patarėjas. Mano vaidmuo buvo sukurti programą, fizinio lavinimo programą ir suderinti ją su kitomis programos sritimis. Ir turime padėti tiek mokytojams, tiek mokykloms prisidėti prie fizinio raštingumo ugdymo. Taip pat, kaip tyrėjas, aš dirbau viename iš Anglijos universitetų ir tyrėme, kaip mes galime padėti mokytojams permastyti savo praktiką ir tapti aktyvesniais praktikuojančiais. Ir aš kaip mokytojas ir treneris daug laiko praleidau ir su mokytojais, ir su treneriais, kurie vieni yra nauji, kiti yra patyrę. Ir dirbau su jiems padėdamas pagerinti jaunuolių darbą ir padėti jiems įsiklausyti, pagalvoti apie tą didžiulį poveikį, kurį jie gali padaryti dirbdami su jaunuoliais. Šiandieną aš norėčiau su jumis pakalbėti apie fizinį raštingumą. Aš žinau, kad tarp mūsų yra daug garbių akademikų ir labai daug laiko neužtruksiu, neatimsiu iš jų vaidmens. Girdėjote ponę Mary Rosemary, kuri yra kurią turbūt visi pasaulyje žino, susiję su sportu ir mes visi galime kalbėti dabar apie tai, kaip galima mokyklose ugdyti fizinį raštingumą ir kaip praktikuojantis asmenys gali perteikti savo žinias jaunuoliams. Svarbu suprasti pradžioje, ką mes turime omenyje, kai sakome fizinis raštingumas. Margaret Whitehead, kuri yra šios srities viena žinomiausių tyrėjų ir tokia jau yra ilgą laiką, pateikė tokį aprašymą 2016 metais, kuris tikrai plačiai yra priimamas tarptautiniu mastu ir tai apibūdina, kas yra fizinis raštingumas. Jis sakė, kad motyvacija, kompetencija, fizinė kompetencija, žinios ir supratimas, kad reikia vertinti ir prisimti atsakomybę už įsitraukimą į fizinę veiklą visą gyvenimą. Tai yra fizinis raštingumas. Ir man svarbiausias dalykas yra fizinis raštingumas. Tai yra ne tik fizinis aspektas. Tai susiję ne tik su tuo, ką mes fiziškai galime padaryti, bet ir su tuo, ką mes žinome ir suprantame. Tačiau svarbiausias dalykas yra tai, kaip mes elgiamės, tai yra ką mes darome, mūsų požiūriai.
į mūsų pačių kūną, fizinę raidą ir emocinę, fizinę ir socialinę sveikatą. Ir kai mes kūrėme fizinio švietimo programą, turėjome užtikrinti, kad tai padėjo išmokyti visų šių savybių, kurių reikia, kad jaunuolis būtų iš tikrųjų fiziškai raštingas. Ir mes labai atidžiai turime pagalvoti apie šiuos kognityvinius ir socialinius aspektus bei fizinius aspektus. Ir tikrai yra labai svarbu prisiminti, kai mes vykdome fizinės veiklos sesijas ar pamokas, mes turime pasinaudoti visomis turimomis galimybėmis, kad sukurtume šituos kognityvinius, socialinius ir fizinius aspektus. Mes žinome, kad asmuo be jų nėra iš tikrųjų fiziškai raštingas. Fizinis raštingumas yra visą gyvenimą trunkanti kelionė. Ir tiek treneriai, tiek mokytojai mokantis jaunus vaikus arba bendrojo lavinimo mokyklose turi tam skirti laiko ir mokykloje, ir už jos ribų. Ir yra toks apibrėžimas, tai yra ilgalaikis, visą gyvenimą vykstantis mokymasis, kuris reikalingas fizinės veiklos kontekste. Ir tai mums padeda gyventi sveiką, kokybišką, visapusišką gyvenimą per fizinę veiklą. Mes apie tai kalbėsime ne tik tuo lygmeniu, kiek tai turi įtakos atskiram individui, bet turime galvoti ir apie tai, kaip sveiki ir visapusiški gyvenimai gali būti užtikrinti ir nacionaliniu, ir tarptautiniu mastu. Taigi mes kalbame apie tai, kas turi galios padaryti įtaką asmeniui ir plačiai visuomeniai. Taigi mes kalbame tikrai apie didžiulę priemonę, kurią turime, kai kalbame apie fizinį raštingumą. Norėčiau jums paminėti skirtingas galimybės sukurti fizinį raštingumą ir kaip jį įgyvendinti jauno žmogaus gyvenime. Aš kalbu apie jaunuolius iki maždaug 16 metų amžiaus. Ir mes iš principo kalbame apie oficialaus ugdymo metus, kaip formuojasi asmuo. Mokykla Lietuvoje prasideda šiek tiek vėliau. Taigi aš pradėsiu maždaug nuo metų, kurie yra iki 7 metų amžiaus, tai yra ankstyvoji vaikystė. Ir mano kolega vėliau kalbės apie tuos vėlesnius, apie tos jauniausius vaikus. Taigi mes žinome, kad tie pirmieji, ankstyvieji metai yra susiję su pozityve, ankstyvąja patirtimi tarp žmonių. Ir mes žinome, kad tai, ką jie patiria ankstyvais metais, tai bet koks iššūkis, kurį jie paskui patirs fizinėje veikloje vėliau, mums bus labai sunkiai veikiami. Tai yra taip pat nuolatinis judėjimo matymas, susidūrimas su tuo, taip pat fizinė veikla. Ir Jungtinėje karalystėje mes kartais sakome, kad ne tik suprantame, kiek yra labai svarbu, kad maži vaikai judėtų kiek įmanoma greičiau. Ir tam, kad jie galėtų vėliau tinkamai vystytis, nes vien sėdėti ir koncentruotis jiems yra per anksti. Vaikai yra sukurti judėti, tad mes turime skatinti vaikus būti aktyviems kiek įmanoma greičiau tais ankstyvaisiais metais. Ir turime suprasti, kad mokymasis vyksta tada, kai vaikai yra fiziškai aktyvūs. Ir taip, kai jie yra socialiai aktyvūs ir kai jie bendrauja su daugiau žmonių ir kai jie taip pat yra intelektualiai, tada jie tampa intelektualiai aktyvūs, nes kai juda kūnas, vystosi ir smegenys. Ir kai orientuojamės į ankstyvąjį amžių, mes suteikiame žmonėms įvairias mokymosi galimybės. Okay, ir
Pradinės mokyklos metai nuo 5 iki 11, bent jau Jungtinėje karalystėje, Lietuvoje šiek tiek vyresni, bet šie formalaus ugdymo formuojantis metai irgi yra susijęs su šiais fiziniais komponentais ir užtikrinimu, kad vaikai galėtų judėti kiek įmanoma labiau, kad tas judėjimas nebūtų ribojamas. Tačiau taip pat turėsime ir tada progos suvokti, kaip veikia mūsų kūnai, kaip koks yra ryšys tarp fizinio aktyvumo ir fizinės ir emocinės sveikatos. Ir galime tada stiprinti tuos požiūrius, tą elgseną ir įpročius, kurie susiformuoja šiais svarbiais raidos metais, kurie tikėtina ir toliau padės žmonėms išlikti fiziškai aktyviais, įsitraukti į aktyvų sportą. Ir užaugus. Ir aš apie tai šiek tiek daugiau pakalbėsiu vėliau. Ir trečiasis etapas, kai vaikai pradeda jau vidurinę mokyklą, maždaug nuo 11 ar vyresni, tada tas dėmesio centras pasislenka. Ir čia jau reikia pagalvoti, kaip palaikyti ir padėti tiems jaunuoliams, kurie galbūt vis dar turi tam tikrų poreikių, kaip ugdyti tuos fizinio raštingumo komponentus. Taigi bus jaunuolių, kurie pradės vidurinį ugdymą, kurie vis dar neturės išsiugdę tinkamų įgūdžių ir turės tam tikrą deficitą. Tačiau reikia įvertinti jų žinias ir supratimą ir pradėti nuo to, kad įtvirtintume šį požiūrį į jų aktyvumo visą gyvenimą strategiją. Ir mes turėtume vertinti, kaip sėkmingai dirba fizinio ugdymo mokytojai, pasikalbėję su tais vaikais jiems užaugus po 30 metų ir pasižiūrėjus, ar jie vis dar išliko fiziškai aktyvus. Ir tada, kai jiems jau sueina 30, mes kaip praktikai galime pasidžiaugti, kad iš tikrųjų išugdėme ir mūsų rezultatai yra tokie, kokių ir norėjome. Taigi labai trumpai ir Filipa apie tai pakalbės išsamiau, šiek tiek vėliau. Tos ankstyvosios patirtys apie tą judesį nuo pat gimimo, apie labai mažus vaikus, kurie ką tik gimė, labai greitai vystosi. Reikia jiems suteikti progą judėti. Ir čia iš dalies tai yra susiję ir su šeimų ir tėvų mokymu, kad jie suprastų, kaip tai yra svarbu. Taip pat labai svarbu užtikrinti tinkamą fizinę aplinką, kurioje vaikai galėtų judėti, susidurti su iššūkiais, rizikomis, išmokti jas suvaldyti, vaikščioti lauke, įvairiose aplinkose patirti tas aplinkas, kuo galima anksčiau. Ir kai tie vaikai pradeda būti ugdomi prieš mokyklinio ugdymo sistemoje ar namuose, ar darželėje ir taip toliau, taip pat reikia puoselėti ir palaikyti judėjimo kultūrą. Kad yra savaime suprantama ir yra norma, kad jauni maži vaikai judėtų ir bėgiotų, o nesėdėtų. Ir toliau pereiname prie pradinės mokyklos metų ir čia turime pagalvoti apie 4 dalykus. Pirmiausia, kad jaunuoliai, vaikai turi 2 galimybės, lygiai taip pat svarbes judėti. Būtent pirma, nepriklausoma fizinė veikla. Mes dažnai tai vadiname tiesiog žaidimu ir tai čia yra viskas gerai. Tiesiog turime suprasti, kad žaidimas yra labai galingas įrankis, padedantis vaikams išsiugdyti fizinį raštingumą. Turime užtikrinti, kad vaikai turėtų progų žaisti, ugdyti savo nepriklausomybę, pasitikėjimą savimi, dirbti grupėse, komunikuoti, ugdyti empatiją ir komandinį darbą. Visi šie įgūdžiai pasiteisins, jeigu suteiksime vaikams progų žaisti. Ir aišku, tam reikia užtikrinti, kad būtų pakankamai laiko po dienos mokykloje, taip pat sukurti tinkamą fizinę aplinką, kad žaidimai galėtų vykti. Taigi turime pagalvoti, kaip mes kuriame tas erdves, kuriuose vyksta pertraukos, kokia įranga ten yra suteikiama. Visa tai yra labai svarbu,
kuriant žaidimo galimybės. Taip pat šalia to eina ir suplanuota fizinė veikla, kurios vaikai yra mokomi per kūno kultūros pamokas. Čia turime kalbėti apie fizinę veiklą, apie žinias ir supratimą. Tyrimai mums rodo, kad tai iš tikrųjų turi būti labai pažangus ugdymas ir sisteminis ugdymas, kad būtų įtvirtinta tai, ko vaikai išmoko nepriklausomose žaidimuose. Ir iš tikrųjų juos reikia mokyti, o ne gaudyti. Tačiau mes iš savo tyrimų sužinojome, kad vaikai, kurie turi progų dalyvauti nuo pat mažens fizinėje veikloje, dažniausiai yra iš turtingesnių šeimų, jie akademinių pasiekia daugiau pasiekimų ir yra taip pat patiria įvairesnę socialinę aplinką, nes jų šeimos turi tokių galimybių. Tokie vaikai gali išmokti tik patirdami, bet tie, kuriems netai pasisekė arba kurių akademiniai gebėjimai yra mažesni, jiems juos reikia mokyti labai aiškiai ir tikslingai. Jie to savaime vien iš patirties neišmoksta. Taigi, planuojant pažangias fizinio raštingumo programas, užpildant tą spragą tarp pasiturinčiausių ir mažiau pasiturinčių vaikų, suteiksime progą visiems susilyginti. Toliau, jeigu mane matote, galbūt to ir suabejosite, bet aš be kūno kultūros mokytojo taip pat daug metų esu praleidęs dirbdamas kaip šokių mokytojas, šiuolaikinių šokių mokytojas, choreografas. Ir man iš karto jau buvo labai aišku, kad mokydami fizinio raštingumo turime mokyti kūno ir judesio kalbos. Daugumai iš jūsų turbūt kalbate įvairiomis kalbomis, mokote kalbų, mokote šokio. Jūs suprasite, kad tam, kad išreikštume save, kad pasiektume tą kūrybiškumą ir saviraiškos laisvę, turime žengti tam tikrus žingsnius, kad ten pakliūtume. Taigi pradedame nuo fizinio raštingumo, mokydami esminių judėjimo įgūdžių, judrumo, lankstumo, balanso, objektų kontrolės. Aš lyginčiau tai su garsais, kai vaikai mokosi skaityti ir kalbėti, išmokdami tuos esminius būtinus dalykus ir kurdami programą ir veiklas vaikams, tai turime nepamiršti tų ankstyvųjų raidos elementų. Ir tokiu būdu vėliau tie vaikai gali sukurti analogiją su žodžiais, tarp garsų ir žodžių, ir gali tada jie pradėti kurti sakinius, taip pat gali pradėti kurti ir judėjimo sakinius. Tai yra judėti sklandžiau, tiksliau. Ir tai jiems suteikia mūsų taip vadinamą funkcinį raštingumą, kad jie galėtų judėti taip, kad veiktų kasdienėse aplinkose, naujose aplinkose, susidurdami su naujais iššūkiais. Ir tie iš jūsų, kas masto apie sporto ir trenerio perspektyvą, fiziškai aktyvus jaunuoliai sugeba naujoje aplinkoje įvaldyti naują sportą su naujais iššūkiais daug greičiau, negu tie, kuriems trūksta tų pagrindinių įgūdžių. Taigi, jeigu galvojate kaip iš sporto trenerio perspektyvos, kada pradėti mokyti tinklinio ar futbolo ar krepšinio, mes patariame ir taip pat tyrimai rodo, kad ankstyva specializacija nėra tinkamas sprendimas daugumai.
kad reikia juos pirmiausia supažindinti ir leisti jiems patirti įvairiausios spektro veiklas ir išugdyti tą funkcinį raštingumą. Tai yra daug efektyviau, nei kad susitelkti labai anksti į vieną labai siauro spektro veiklą. Ir jeigu kuo didesnė populiacijos dalis šalyje, tautoje, regione bus funkciškai raštingi, tuo daugiau jaunų žmonių tinkamame savo raidos etape sugebės žengti dar vieną žingsnį į elitinį sportą. Taigi, reikia apsispręsti, ar aš plėtoju funkciškai raštingą visuomenę, ar aš susitelkiu į elitinius sportininkus. Nes funkciškai išvystyta visuomenė jums paskui tinkamų laikų suteiks daugiau elitinių sportininkų. Paskui sekantis etapas vidurinė mokykla yra 11-13 metų vaikai, dažniausiai jie pakeičia mokyklą, pakeičia aplinką, taip pat pradeda augti į paauglius. Ir dabar papasakosiu apie tai, kaip spręsti tuos fizinio raštingumo tas spragas, kurios atsiranda tarp jaunų žmonių, pereinant iš pradinės į vidurinę ugdymo stadiją ir kaip aptikti tas spragas ir kaip jas bandyti užpildyti. Mes visi žinome, bent jau Jungtinėje karalystėje dabar buvo 12 mėnesių, per kuriuos mokymasis buvo labai sutrikdytas, fizinio aktyvumo lygis labai sumenko, o fizinio lavinimo pamokos ir taip pat dalyvavimas sportinėje veikloje tiek mokykloje, tiek už jos ribų iš tikrųjų buvo labai sutrikdyta ir tik dabar iš lėto grįžtame į sporto veiklas. Tačiau tai mums davė progą kritiškai pažvelgti į programas tiek mokyklose, tiek kalbant apie sporto trenerius, kritiškai pažvelgti ir pagalvoti, kaip galima būtų padėti išspręsti tas COVID-19 atneštas problemas ir žvelgti dar giliau ir bandyti spręsti tam tikrus iššūkius, su kuriais žmonės turbūt susidūrė dar ir prieš COVID-19. Taigi, norėčiau pakalbėti su jumis apie tai, kaip nustatyti ir užpildyti tas spragas atsiradusias vaikų fizinio raštingumo įgūdžiuose. Prisiminkite, kad kalbu ne tik apie fizinius, bet ir socialinius, emocinius, kognityvinius aspektus, visą įgūdžių spektrą. Ir visi iš jūsų turbūt, net jeigu ir tik pradedate savo mokytojo ar trenerio karjerą, 11-mečius, 13-mečius turbūt įvardytumėte kaip tuos žmonės, kuriems kai kurių tų įgūdžių trūksta. Yra ir fizinių spragų, o galbūt jos nebus tokios akivaizdžios, o akivaizdesnės bus kognityvinės ar socialinės spragos. Taigi galima pažvelgti į galimybes, panagrinėti galimybes, kaip nustatyti tas spragas, būtent sukuriant tikslingas veiklas tiems jaunuoliams, kad jie galėtų parodyti ir atskleisti, ką jie gali ir ko jie negali, kalbant apie fizinį raštingumą. Mes tai vadiname esminėmis užduotimis, kuriant tas veiklas. Ir čia jūsų vaidmuo kaip mokytojo ar trenerio yra ne pademonstruoti, ne vadovauti, ne organizuoti, bet tiesiog stebėti, kaip grupės ir individai veikia. Taigi sukurti tas įvairias grupinės ar individualias veiklas, kuriuose vaikai turi bendradarbiauti, kad pasiektų sėkmės, kuriuose mokiniai konkuruoja vieni su kitais. Ir per savo pastebėjimus galėsite tada identifikuoti tam tikras spragas. Taip pat kaip sporto treneriai ir praktikai, jūs turbūt esate išsiugdę stebėjimo įgūdžius, kurie yra labai, labai pastabus ir tiksliai suderinti, kad galima būtų veiksmingai pastebėti tas spragas. Ir aš naudoju žodį testavimas,
kabutėse, nes reikia atsargiai žiūrėti į tą pernelyg supaprastintą vaikų fizinio pasiruošimo testavimą. Yra įvairūs testai, kurie, aišku, gali pateikti naudingų duomenų apie fizinį pasirengimą, bet juos reikia labai atsargiai naudoti ir jų svarbą taip pat reikia labai atsargiai įvertinti. Ir aš norėčiau pateikti savo blogąjį, o ne gerąjį pavyzdį, kai dirbau mokytojų. Mes, fizinių mokytojų komanda, nusprendėme, kad kiekvieną akademinį semestrą pradėsime nuo paprastų testų serijos, kad pasižiūrėtume, fiziniam pasirengimui kokį poveikį padarė vasaros atostogos. Tai įvairiausių pratimų, pritupimų, šuoliukų, šuolių į tolį, įvairiausias buvo renginys. Ir nuo 11 iki 16 visi mokiniai turėjo daryti tuos testus ir mes greitai pamatėme, kad iš to nieko naujo nesužinojome. Tačiau mes taip pat pradėjome pastebėti bėgant laikui, kad iš tikrųjų tai mums padėjo įvertinti mokinių įsitraukimą. Tai buvo nebūtinai apie jų fizinį pasirengimą, bet apie jų entuziazmą, apie tai, kiek pasiruošę mokytis jie buvo, kaip jie reagavo į tuos testus. Taip pat sužinojome apie tai, kurie vaikai turi lyderio ar organizacinių įgūdžių, nes per 12 mėnesių mes kaip mokytojai nevaidinome beveik jokio vaidmens, nes tie jaunieji entuziastai patys perėmė tą testavimą į savo rankas. Taigi, tų fizinių testų tikslumas galbūt nuo to šiek tiek nukentėjo, bet jų lyderystė, jų komunikavimui poveikis buvo didžiulis. Taigi mes suvokėme, kad testuojame ne tuos dalykus ir kad mums reikia pažvelgti plačiau į elgesį ir požiūrį, kurie kas ir visa tai yra daug svarbiau negu paprastas fizinio pasirengimo testas. Ir tai yra pasakytina net ir apie tikruosius elitinius sportininkus, kad jų požiūris, įsipareigojimas ir ryžtas daug geriau viską parodo, nei kad paprastas elementarus fizinis testas. Štai pavyzdys, kurį mes parengėme Youth Post Trust. Tai yra paprasta užduotis susijusi su tuo, kad vaikai patys žaisdami grupėse gali susikurti šitą užduotį. Jie tada turi galimybę veikti, o mokytojas gali atsitraukti ir stebėti ne tik jų fizinius įgūdžius, bet ir tai, kaip jie bendradarbiauja, komunikuoja, rodo lyderystę. Tai yra visi šitie dalykai, kuriuos mes žinome kaip mokytojai ir fizinio lavinimo specialistai. Visi šitie dalykai yra būtini. Na, o čia kitoje kortelės pusėje mes turime klausimus ir užuominas apie tai, apie įvairius socialinius, fizinius, kognityvinius jaunuolio aspektus. Ir jūs galite paklausti tuos klausimus arba patys, arba tiesiog juos turėti omenyje ir stebėti, kai matote, kaip kažkas reaguoja į kai kurias iš šitų temų. Ir tai gali padėti jums pagalvoti apie tą užduotį, kurią atlieka jauni žmonės. Tai yra paprastos veiklos, kurias jūs galite planuoti, kaip treneriai, kaip mokytojai, kad jūs dalykai, kuriuos jūs turite pastebėti ar pasikalbėti su jaunuoliais, kad gerai susidarytumėte vaizdą, kur yra jų fizinio raštingumo spragos. Ir tai galite pastebėti, panaudoti stebėdami šiuos asmenis, tačiau taip pat jūs galite suplanuoti tai, ką darysite toliau. Tai yra, jūs dirbate ne iš kažkokios nuleistos schemos, bet jūs patys planuojate savo mokymo ar treniravimo sesijas priklausomai nuo kiekvieno žmogaus individualius poreikius. Tai tada taip pat jums tai padeda identifikuoti šios mažiausius poreikius tarp jaunuolių, taip pat galbūt ir reikės papildomų poreikių, galbūt kažkas turi kažkokį tai negalavimą ir tam asmeniui reikia padėti aukti ir vystyti savo fizinius įgūdžius, tačiau galbūt kitam vaikui reikia padėti išvystyti savo kognityvinius ir socialinius įgūdžius. Ir
yra tam tikros gairės, kuriomis remiantis mes galime padėti spręsti šitos poreikius. Kągi tai reiškia? Žmogus, kuria teigiamą įvaizdį apie save. Mes, kaip treneriai ir mokytojai, turime padėti jaunuoliams susikurti savo pačių teigiamą įvaizdį, kad jie patirtų sėkmę ir sugebėtų išmokti susidoroti su sėkme ir nesėkme. Tačiau mūsų daromas darbas yra viso to pagrindas. Mes žinome, kad tai yra labai svarbu jaunuoliams ir ir mergaitėms, tačiau taip pat tą labai svarbu yra pabrėžti ir tarp jaunuolių ir berniukų, nes jiems labai svarbu tinkamai išvystyti kūną, kad taptų sėkmingai suaugusiais. Taip pat svarbu mums pabrėžti, kad jie turi susidurti su šitas veiklas, jie turi lankytis į muziejuose, meno galerijose, sporto renginiuose, platesnėje veikloje ir tai padeda jaunuoliams pasitikėti savo įgūdžiais, įsiliejant į naują aplinką. Ir nesvarbu, ar jie eis į universitetą ar į darbo vietą, jie turės pasitikėjimo savimi veikti naujoje aplinkoje, jie kels savo aukštesnius siekius. Ir taip, tai atsiranda iš to, kad jie susiduria su tinkama sporto veikla. Taip pat mes turime užtikrinti tinkamą perėjimą nuo mokyklos prie bendruomenės veiklos. Kai kuriems vaikams galbūt bendruomenėje veikla yra daugiau turinti iššūkių ir galbūt mes galime sustiprinti šitą sąsają, kad šis perėjimas būtų sklandus. Kaip mes galime suteikti galimybės visų tipų žmonėms turintiems visokią motivaciją? Neseniai Sport England padarė mokslinį tyrimą. Ir tai yra organizacija, kuri finansuoja mėgėjišką sportą ir jie nustatė, kad jaunuoliai žaidžia, užsiima sportu, sportuoja dėl įvairiausių priežasčių ir tik apie 20% tai daro dėl noro varžytis arba dėl to, kad nori tapti profesionaliai sportininkais ir nori laimėti, o 80% pavyzdžiui, nori užmėgsti draugysčių, pasijusti geriau, atrodyti geriau. Ir mes turime užtikrinti, kad mes suteiksime visą gyvenimą trunkančias galimybės visų amžiaus grupių žmonėms, visų tipų, visų sričių atstovams. Taip pat turime padėti įveikti dalyvavimo barjerus. Tai gali būti ir fiziniai barjerai arba nematomi kultūriniai barjerai, su kuriais susiduria konkreti visuomenė. Kaip mes galime tas kliūtis pašalinti? Ir visi turės galimybę visą gyvenimą užsiimti fizinę veiklą. O kaip atrodo fiziškai raštinga tauta. Mes turime ambicingą sąrašą ir tai susiję ne tik su fiziniu raštingumu. Aišku, vaizdas yra daug platesnis, tačiau yra tokių mokslinių įrodymų, kurios paremia kiekvieną šitą teiginį. Fiziškai aktyvūs asmenys yra sveikesni ir laimingesni. Fiziškai aktyvūs jaunuoliai tikėtina, daug labiau tikėtina taps fiziškai aktyvūs suaugusieji. Ir tai yra labai svarbu, kad tokių suaugusiųjų būtų. Taip pat yra daug mokslinių tyrimų, kurie rodo, kad fiziškai aktyvūs asmenys yra laimingesni, jų fizinė sveikata ir psichinė, emocinė sveikata yra geresnė. Tad fiziškai aktyvi tauta pasižymi ir didesnę fizinę, emocinę ir socialinę gerovę. Yra labai daug įrodymų, kurie rodo, kad sportas ir fizinė veikla užtikrina, kad yra suvienijamos bendruomenės, sustiprinami
ryšiai tarp įvairių bendruomenių ir tai yra puikiai terpė žmonėms iš įvairių kultūrų susitelkti ir mėgautis sportu ir žaidimu kartu. Ir turbūt daugelis iš jūsų tai jau darote. Fiziškai aktyvi ir fiziškai raštinga visuomenė bus produktyvesnė, sveikatos tarnybos patys mažesnį darbo krūvį, žmonės gyvens ir dirbs ilgiau ir galbūt neįsivystys tokios ligos sename amžiuje, kurios sužaloja žmogų. Taigi, fizinis aktyvumas, raštingumas yra pagrindinis veiksnys susijęs su visais šiais dalykais. Ir tie, kurie iš jūsų kalbate apie tai, kaip užtikrinti, kad Lietuva taptų sėkminga sportuojanti tauta, tai mes turime iš šios klausimus pasižiūrėti aukščiausių lygmenių. Kiekvienas jaunuolis turi turėti šį funkcinį raštingumą. Ir jūs išplečiate savo dalyvavimo perimetrą labai plačiai. Ir jūsų potencialas, kaip gana mažos tautos potencialas, labai padidėjęs. Aš iš tikrųjų kilęs iš Airijos, tai yra labai maža šalis. Ir tam, kad mes pasiektume kažką sporte, mes neturime nieko palikti užkulisiuose. Visi turi dalyvauti šioje piramidėje, kad mes turėtume daugiau iš ko pasirinkti. Kad mes būtume labiau sėkmingesnė sportuojanti tauta. Daugelis iš jūsų esate mokytojai ir daugelis mokytojų turi turėti galimybę į save žiūrėti kaip fizinio raštingumo mokytojais. Nereikia tam kažkokių labai išsamių žinių. Mes turime galvoti apie tai, kaip sukursime mokyklą ir bendruomenės kultūrą, kuri laikys judėjimą ir aktyvumą kaip didžiulę svarbą jūsų bendruomenėje. Ir tai galbūt jūsų vaidmuo pasidalinti tuo su visų kitų dalykų mokytojais, kad fizinė veikla padės žmonėms mokytis, susikoncentruoti, iš tikrųjų geriau mokysis. Ir tai iš tiesų paremta moksliniais duomenimis. Ir aš suprantu, kodėl kolegos ne visada drąsiai tai priima, todėl kad jiems reikia tokių ekspertų paramos kaip jūs. Ir jeigu jūs prisimsite savo vaidmenį kaip jaunuolių treneriai, tai turite galvoti apie save kaip apie jau jauno sportininko treneris, o ne konkrečios sporto šakos treneris. Ir aš žinau, kad daugelis iš jūsų tai jau darote. Aš prisimenu Nike organizacijos pagrindas buvo, jeigu turi kūną, tai tu esi sportininkas, toks buvo jų devizas. Ir jeigu jūs esate tinklinio treneris ir turite jaunuolį, kuris galbūt nelabai sėkmingas tinklininkas, jeigu jam patinka fiziškai judėti ir po 6 metų matote, kad jis vis dar fiziškai mėgsta judėti, tai jums yra sėkmė. Jeigu jie perina į kitą sporto šaką, pavyzdžiui, galbūt jie pradeda tampa gerais šuolio į tolį sportininkais, tai puiku, nes iš dalies jūs prisidėjote prie to, kad jie susidarytų tinkamą požiūrį ir susiformuotų tinkamus fizinius įgūdžius, kad pasiektų tai, ką pasiekė dabar. Taigi kiekvienas iš jūsų turite turėti platesnę perspektyvą apie tai, kaip atrodo fizinis raštingumas ir turite dalintis šiomis žiniomis su visais. Taigi jūsų vaidmuo turi fiziškai raštingoje visuomenėje
būti labai svarbus ir jūs turite galvoti apie ilgalaikės priemonės, o ne trumpalaikės, siekiant užtikrinti visos Lietuvos fizinį raštingumą, dirbant su visais žmonėmis, su kuriais jūs dirbate. Kai kurie iš jūsų turbūt ir galvojate jau apie šiuos dalykus, kai kuriuos, tikiuosi, kad kai kuriems iš jūsų tai buvo naudinga ir galbūt kažkas kažką prisiminėte, jeigu norėsite kažką paklausti, prašom. Na ir dar kartą dėkoju suteiktą galimybę kalbėti su jumis.